O dabar, ar jūs pasiruošę? Susikaupę ir pasiruošę ginti namų tvirtovę, mūsų vyrai eina kautis. Kylame iš savo vietų, stojamės ir triukšmingai sutinkame Vilniaus Lietuvos. Antrasis numeris, Margeris Normantas. Trečiasis numeris, Jules Krimer. Ketvirtasis numeris, Robert Carter. Aštuntasis numeris, Mindaugas Mukauskis. Pasveikinti dvyliktąjį numerį, Lukas Mavrokepodilis. Keturioliktasis numeris, Martynas Ehodas. Dvidešimtasis numeris, Jimmy Bello. Komandos kapitonas Insolacijos, Artūras Jomantas. Ir jūsų vietinis, Rokas Giedraitis. Ir numeris 42, Davis Peterson. Vyriausiasis komandos treneris, Rimas Kurtinaitis. Trenerio asistentai, Mindaugas Brazys, Robertas Kurtinaitis ir Alberto Blanco. Vilniaus Lietuvos rytas, kartu mes komanda. Official, Petri Mantula, Moritz Reiter, Tom Dora Sam.